6 mokinių mokykla nėra efektyvi, bereikalingai, neefektyviai susivalgo resursų, pinigų ir tuo pačiu patys vaikai tikrai negauna kokybiško švietimo, tai mes juos apvagėm. Politikai ar ne politikai, kurie teigia priešingai, nu, tai tiesiog yra mūsų vaikų ateities vagys. Labą dieną, aš esu Jurgita Jaruševičienė, mokymosi platformos mokosi.lt vadovė. Mūsų tinklalaidė, kuri vadinasi Prie kavos po pamokos, pamokos mes šiandien neturime, bet turime kavą. Ir svečiuose aš turiu Ingą Langaitę, kuri yra Aukok.lt įkūrėja ir yra Unicorns Lithuania vadovė. Inga, jūs labai dažnai matoma, daug apie jūs kalba, visur kviečia ir aš labai džiaugiuosi, kad jūs radot laiko šiandien su manim pasikalbėti. Ačiū už kvietimą. Aš turiu keletą klausimų, konkrečiai iš jūsų veiklos, ką jūs veikiate, nes greičiausiai jūs esate tas žmogus, kuris labai neblogai susigaudote ne tik Lietuvos, bet ir tokios gal platesnio masto ar ne ekosistemose, startuolių, kaip viskas vyksta ir kokios yra tos dabar, žodžiu, tendencijos ir kur mes einam. Tai žodžiu, gal jūs trumpai galit mums papasakoti, startuoliai, kas čia yra, kodėl, kas trendina, kokios sritis? Jo, tai gal pradėkim, kas yra startuolis, ar ne? Tai yra technologijų kompanija. Tokiu universaliu susitarimu, tai minimalus reikalavimas, kad tai yra būtų technologijų kompanija, kuri demonstruoja arba gali artimoje ateityje parodyti labai spartų augimą. Galima ten ginčytis, ar 7 metų kompanija vis dar startuolis, ar jau plėtruolis, ar ne, bet iš esmės tai turėtų būti kažkokia unikali technologija ir sparti plėtra, augimas. Jeigu grįžtant į antrą dalį klausimo, tai kas dabar vyksta, kokios tendencijos, tai taip gal pradėsiu nuo pasaulinio konteksto. Šiuo metu pradžioje, kai matėme finansinių rinkų tokį griūtį, tas tikrai labai stipriai atsiliepė ir startuolių ekosistemai, ir matėme pasaulinės rinkose ir labai didelius darbuotojų atleidimus, tiek JAF rinkoje, tiek to pačio Europoje, tiek ir tokį, iš pradžių metų pradžioje tokį visiškai sustabdytą naujų investicijų procesą, kur investuotojai tiesiog laukė, žiūrėjo, kas dabar vyks, kol nusistovės situacija ir tikrai labai ribotai dalino pinigus. Ir vėlgi, jeigu ir vyko kažkokie sandoriai, labai dažnai būdavo ženkliai didesni įmonių vertinimai ir panašiai, tai tas toks tikrai net kai kurie žurnalistai vadina apokalipsę, bet aš tai žiūriu kaip tokia korekcija, nes na, nepaslaptis, čia nereikia slėpti, kad vat, keli metai prieš buvo tokio jau beprotiško augimo ir beprotiškų įmonių vertinimų metai, kur kartais matydavai sandorius su visiškai logiškai nepaaiškinamais išpūstais įmonių vertinimais, kuriam na, labai sunku būdavo rasti kažkokį loginį finansinės gražos paaiškinimą. Tai vyksta tiesiog toksai turbūt, aš tikiuosi, kad ilgalaikis posūkis nuo tokio beprotiško augimo bet kokiais kaštais, tai reiškia tas taip vadinamas VC, venture capital pinigų valgymas, deginimas į tokią kitą tendenciją, tai būtent į pelningumą ir pelningumo augimą tokį na, tvarų augimą. Ir ką mes dabar matom, kad tie patys investuotojai, jie vietoj to, kad duotų pinigus kažkiam beprotiškam augimui, jie atsigrėžia į tuos startuolius, kurie arba jau yra pelningi, arba gali pademonstruoti, kad per artimiausius metus gali pasiekti bent jau minimalų pelningumą. Tai mes grįžtam prie to tokio tvaresnio verslo modelio, kur verslas, startuolio verslas gali rodyti, kad jų verslo modelis veikia, kad rinkai jų produkto reikia ir tada jau galim investuoti ar ne, ir jau auginti dar labiau tiek patį produktą, tiek rinkas. Inga, bet jūs sakote tokios pasaulinės tendencijos?
Ta prasme, paminėjot Jungtinės valstijas, ar ne Amerika, Europą, ar pastebit, kad ir Lietuvoje ten drastiškai atleidžiami žmonės yra, ta prasme, jau jaučiasi startuoliuose, kad kažkaip taip optimizuojami kaštai, žinot, čia visi mėgsta šitai sakyti. Ja, tai tikrai mes nesam kažkokie izoliuoti ir tos tendencijos tikrai veikia ir mus. Tik tai mūsų privalumas visoje šitoje pasauliniai tendencijoje yra toks, kad mes nesam labai brandi ekosistema. Vat mes apie startuolius tai realiai tik paskutinius 2-3 metus išgirdom, ar ne? Kada jūs įkūrėt? Prieš 1,5 metų. Ir vat tas toks tikrai spartus augimas pačius startuolio ekosistemos jis įvyko per pastaruosius kelis metus. Ir Lietuvos startuoliai niekada nebuvo labai išlepinti lengvai pasiekiamų rizikos kapitalo pinigų, pačių investicijų. Ir dėl to mes neturime nei kažkokių labai super išpūstų vertinimų, nei kažkokios tokios masinės tendencijos būtent tam beprotiškam augimui bet kokiais kaštais. Investuotojai, tarptautiniai didelis investuotojai dar tik atradinėja mus kaip ekosistemą, dar tik daro pirmas investicijas ir užtruks dar laiko, kol jie įstikins, kad tai yra tikrai saugi šalis kaip jurisdikcija jų investuotiems pinigams, kad tai yra tikrai įdomi rinka investuoti, nes na, tiesiog natūralu, kad kol nepažįsti šalies, nepažįsti ekosistemos, kad taip atsargiau vertini rizikas ir atsargiau dalini pinigus. Tai taip mes girdėjom, ar ne, Ziti City užsidarė, sustabdė veiklą, mes girdėjom apie Trafi ir Interaktio atleidimus, ar ne, bet nieko per daug daugiau. Kažkokių tokių, kad masiškai nuvilnytų tie atleidimai dideli, jų kol kas nėra, tai nereiškia, kad jų nebus kitų metų pradžioje. Pirmam pusmetį jų gali būt, čia mes, sakau, pamatysim dar, kaip viskas vyks, bet būtent, sakau, to tokio, kadangi nebuvom išlepinti tais pinigais, tai man noris tikėti, kad tam tikra prasme mes esam nu, tokiai palankesniai situacijai. Kita tendencija, kur yra Lietuvos startuolio ekosistemoje, tai kad bent jau tarp didžiųjų, stipriausių tokių startuolių yra nemaža dalis tų, kurie yra užaugę visiškai iš pelno, tai reiškia be jokių išorinių investicijų. Tas pats Nord Security, ar ne, vienaragių tapo, pritraukęs pačią pirmą investiciją. Tai man norisi vėlgi tikėti ir aš iš tikrųjų matau tam tikrus ženklus, kad tas know-how, kaip aukti iš savo pelno su minimaliomis investicijomis iš išorės, bus perduotas ir jaunesniai kartai ir kad tai bus ne kažkoks atsitiktinumas, kad nemaža dalis tų didžiųjų jau išaugusių, jau taip sąlyginai saugių ar ne verslų tokių yra, bet kad ir jaunesniai kartoj tokių atsiras daugiau ir kad tai mus tiesiog tik sustiprins kaip ekosistema, kad mes vat, jau mokam, jau pasitvirtinom, kad galim ir tiesiog tas know-how dublikuosis ar galbūt dar labiau domisis. Žinau, greičiausiai klausant jūsų, ar ne, tokia mintis, kad tas neišlėpimo sindromas, ar ne, mums labai padeda. Ir tas toks stabilumas, ar ne, gal mes nešovėm iš žvaigždės, bet taip stabiliai augant, žodžiu, tas stabilumas jis ir išlieka kažkokios krizės akivaizdo, ar ne. Tai kaip ir galim, ta prasme, norėtųsi, aišku, visada aukštumų ir tokio šovimo beprotiško, bet nu, jis toks šiuo atveju mums toks visai naudingas. Taip. O Inga, dar žinot, žinot, mūsų tinklalaidė apie švietimą, ar ne, yra ir man taip, ta prasme, kontekstas toks pasaulinis, kaip ir aiškus, Lietuvoje mes visai stabiliai laikomės, ar ne, bet jeigu ir girdim investicijas, tai būna arba kokie e-shopai, ar ne, nu, ta prasme, technologijos kažkokios, nu, kažkoks dirbtinių intelektų, arba tai būna fintechas, medtechas, na, žodžiu, kažkoks tai techas. O sakykit, kaip edtechas atrodo šitame kontekste? Kiek mes tų investicijų į edtechą greičiausiai turim ne tiek ir daug, ar ne? Kažkokių labai didelių investicijų iš tikrųjų neturime. Bet vėlgi, viskam reikia laiko. Ir tam pačiam edtechui irgi reikia laiko užaugti, įsitvirtinti ir įrodyti, kad gali demonstruoti
augimo skaičius ir panašiai. Tai man atrodo, kad yra susibūrusi labai stipri techo bendruomenė. Ir ten tikrai yra tokių ir grandų, ir sembuvių, kaip Vladas Lašas, ar ne, kuris yra visiškas toks sirgalius šitos techo ekosistemos ir tikrai labai, labai daug dirba ir skiria savo asmeninio laiko tam, kad padėti būtent visai šitai ekosistemai. Tai, kitas dalykas, kad tie mūsiški atechai, jie labai susifokusavę, aš sakyčiau, skirtingai nuo kitų technologijų kompanijų, labai susifokusavę Lietuvos rinką, o Lietuvos rinka yra labai maža. Jeigu dabar jau kaip ir tokia klasika, ar ne, strateginio augimo, kad didžioji dalis startuolių Lietuvos nelaiko net startinę rinką. Net nepradeda joje veikti, iš karto taiko į didesnės rinkas, tiek Europos Sąjungoje, tiek galbūt tą pačią Jungtinės Amerikos valstijas. Nes tiesiog mes esam super maži kaip rinka. Bet etecho bendruomenė, bent jau tuos, kuriuos aš pažįstu, tai yra tiesiog tokie pasišventę švietimui žmonės, visiški patriotai ir fanai, kurie labai nuoširdžiai nori padėti Lietuvos švietimo sistemai. Tvarsi, be jokio maivimosi, tą sakau, ir bent jau už tų žmonių, kuriuos stebiu, pažįstu ir matau, ką jie daro, jiems realiai skauda visas tos Lietuvos švietimo sistemos problemos, kurios ten tiek plačiai visuomenė žinomos, tiek galbūt siauresniam ratui, bet jiems realiai skauda, jie realiai nori spręsti tas problemas. Bet o tai nėra taip, žinot, na, ta prasme, greičiausiai startuolis, ar ne, ypatingai startuolis, na, tas, kuris turi demonstruoti kažkokius labai greitus augimo, nežinau, metriksus, nežinau, kaip čia lietuviškai tai vadinasi, bet žodžiu, ir jeigu tu esi širdyje toks idėjinis, kaip jūs sakot, ar ne, ir tau skauda, ir tu nori pakeisti, tai realiai truputį prasilenkia su verslo vystymu, ar ne? Na, ta prasme, jeigu reikia fokusuotis, tu esi startuolis ir tu turi rinkas matyti ir turėti globalų mąstymą, ar ne, kaip jūs sakot, tu trūksta. Tai žodžiu, kaip čia dabar, kaip, žinot, tą tokį išbalansuoti? Taip. Čia labai geras klausimas, iš tikrųjų. Aš taip pat tikiu, kad startuolio, bet kokio verslo, ne tik startuolio, bet startuolio turbūt ypatingai įkūrėjas turi būti truputėlį beprotis. Toks pakvaišęs žmogus, kuris visiškai tiki tuo, ką daro, nes būtent tokie kartais ribiniai žmonės, jie ir padaro tokius esminius pokyčius versle, visuomenėje, tame pačiame švietime, ar ne. Tai Aš sakyčiau, sakau, reikėtų tiesiog duoti jiems daugiau laiko, nes vėlgi girdžiu, kad nei viena techa jau yra investavę rizikos kapitalo fondai ir ne vienas iš tikrųjų jau yra ir pelningas ir aš taip sakyčiau, net begėdiškai pelningas ir ypač tie, vat, būtent, kurie nesifoksuoja Lietuvos rinką. Tai tiesiog duokim jiems laiko. Valstybė galbūt galėtų iš tikrųjų truputėlį ir duoti tos savo fokuso ir tiek finansinės, tiek nefinansinės paramos. Ir man atrodo, kad ten šaus koks nors ir atecho vienaragis ilgainiui. Labai lauksim. Labai aš irgi laukiu. O sakykit jūs pati, ar ne, ta prasme, žodžiu, dažnai pasisakot, ar ne, būna jūsų straipsnių laikraščiuose ir tikrai yra straipsnių apie tai, apie švietimą, ar ne, apie švietimo problemas. Jūs jas, aš žinau, kad jūs jas matote, tai klausite, ar jūs jas matote, tai būtų ne visai tikslinga. Tai žodžiu, Inga, ką matot, kas mokyklos arba švietime, nu, žinot, švietimas ne tik mokyklos, tai universitetai ir, žodžiu, labai labai daug dalykų, ar ne, bet pats švietimas, arba jeigu siaurinam mokyklas, ar ne, toks, žodžiu, ką matot, ką ten reikia keisti, kur tie techai gali atnešti, žinot, kažkokį tokį proveržį, postumį ir norėti iš tikrųjų, kad pasikeistų kažkas. Čia labai labai platus klausimas. Aplamai švietimo sistema yra toks sudėtingas mechanizmas, daug įvairių veikėjų,
čia kalbu ne apie žmonės, bet institucijas ir jo pradinis išsilavinimas, mokyklinis, universitetinis, mokymasis visą gyvenimą, ne? Persiorientavimas iš vienos profesijos į kitą. Tai čia toks labai labai platus klausimas, bet jeigu taip grįžtant į labiau gal mokyklą, tai čia turbūt net nereikėtų kažkokio dviračio išradinėti, ar ne, yra tam tikros švietimo sistemos, kurios labai stipriai vertinamos ir nuolatos yra penketukose, tarkim, ar ne, geriausių švietimo sistemų pasaulyje. Suomija. Ta pati Estija, kuri nukopijavo tiesiog Suomijos sistemą. Jie, ta prasme, vat būtent, neišradinio dviračio, jie tiesiog nuvažiavo, pasimokė iš Suomijos ir tiesiog copy-paste ir viskas. Tai gal mums irgi nereikėtų čia kažkaip labai išradinėti ir tai, kas pas mus yra silpna, tai taip. Technologinis švietimas nuo pat pirmos klasės, galbūt netgi ir prieš mokyklinio ugdymo. Ir aš žinau, kad švietimo sistema daro tą pokytį ir jau lyg ir bus nuo sekančių mokslo metų tas pokytis, kad nuo pat pradinių klasių bus įvedamas tas technologinis švietimas. Ir čia yra ne vienas etechas, kuris gali pasiūlyti jau veikiančius, jau pasitvirtinusius sprendimus. Jeigu einam į vidurinę mokyklą, tai ten yra problema, kad trūksta labai stipriai mokytojų, informatikos mokytojų, aplamai mokytojų trūksta, ne, bet tame tarpe ir informatikos. Ir trūksta netgi kažkokios mokymo medžiagos tiems mokytojams, ar ne, kad jie nereikėtų jiems sėdėti iki 12 nakties ir ruoštis patiems. Ypač turint omeny, kad labai dažnai tai yra iš kažkokių kitų dalykų persiorientavę mokytojai, kurie nebūtinai yra super stiprus tose technologijose, tai jiems tiesiog reikia atiduoti paruoštą gerą turinį, įrankį, ne? Jo turinį, kad jiems nebereikėtų jau ten improvizuoti, o pasitvirtinusius kažkokius metodus ateiti ir iš karto taikyti toj pamokoj. Ir vėlgi tolimesnės gimnazinės klasės, vėlgi žinau, kad yra pokyčiai įtvirtinant informatiką kaip ne tik pasirinkama, bet ir privaloma dalyka, tai tas labai sveikintina, bet sekantis žingsnis irgi yra tie patys mokytojai, kas to mokys. Ir čia technologijos ir etechai tikrai gali ateiti į pagalbą, nes mokytojus trūkumas yra tik tai didėjantis, aplamai visų dalykų, bet taip. Ypatingai informatikos mokymo, STEM dalykų. Gamtos mokslai, taip. Taip, taip, taip. Tai nu, visi susiję dalykai, tu visur turi turėti stiprius žmonės. Tai technologijos ir startuolių pasiūlyti sprendimai, jie gali galbūt optimizuoti, ar ne, ir kažkaip sumažinti tą trūkumą pačio mokytojo ir padėti na, su mažesniu mokytojų skaičiu edukuoti kuo daugiau mokinių. Bet žinot, čia toks man, jeigu kažkas norėtų startuolį kurti, ar ne, nes čia tokia vos ne profesija, ar ne, galima sakyti, toks naujas gyvenimo būdas, tai žodžiu, jeigu kažkas dirba ne visai įdomiam darbe ir norėtų kažką pakeisti ir švietimas įdomis sritis, derėtų pasinaudoti Ingos pasiūlymų ir pagalvoti, kaip išspręsti mokytojų temą, ar ne, jų trūkumo ir turinio pateikimo, ypatingai tos rytis, ką paminėjom. Iš tikrųjų, žinot, greičiausiai kuriant startuolį labai gerai, kai galima taip labai tikslingai išspręsti kažkokį, tą vadinamą skausmą, ar ne, kur kažkokia yra problema ir ateinu su konkrečiu sprendimu. Tai žodžiu, kas norit startuolio, jums nemokami patarimai. Taip. O Inga, sakykit, jūs bendraujat ir greičiausiai ne tik su startuoliais, ar ne, jau tos įmonės, kur mes jau čia turim ir tie vienaragiai, ar ne, tokie jau įmonės didelės ir šiaip daug verslo atstovų įvairių. Kaip manot, pavyzdžiui, švietimas ir verslas? Ta prasme, dabar švietimu, ar ne, žodžiu, rūpinasi ministerija, ar ne, yra savivaldybės, kurios ten užtikrina kažkokius funkcionalius dalykus, ar ne. Ir ar verslas turėtų prisidėti, na, ta prasme, turėtų, gal, nežinau, ar čia geras žodis, bet ar galėtų, ar jūs matot iš vis verslo dalyvavimą švietime? Aš tai matau. Iš mūsų, bent jau asociacijos, tai mes praeitais metais surinkom pakankamai reikšmingą pinigų sumą tam, kad pradinėse klasėse padidinti klasių, iš tikrųjų, skaičių, kurios gali naudotis vienu iš etecho įrankių.
nes švietimo sistema neranda būdų, kaip tą įrankį nupirkti 100% šalies mokyklų, pradinių mokyklų. Tai šiaip nuo pat, pavyzdžiui, asociacijos įkūrimo pradžios, asociacijos įkūrėjų buvo vienas iš svarbiausių prioritetų, tai būtent švietimas ir švietimo gerinimas ar tiesiog netgi užsidėti galbūt kažkokį beprotišką visiškai tikslą, kad ką mes galėtumėm kaip verslas padaryti, kad padėti šaliai sukurti puikią švietimo sistemą, galbūt pačią geriausią pasaulyje, ar bent jau penketuką, pavyzdžiui, kad galėtumėm patekti. Tai tas fokusas yra nuolatos ir mes tiesiog nuolatos analizuojam ir žiūrim, kur čia verslas galėtų padėti, o kur jau čia yra vis dėlto valstybiniai sprendimai. Ir švietimo sistema, kaip jau minėjau, tai yra labai kompleksiškas, sudėtingas mechanizmas. Ir taip verslas gali ir padėti, ir prisidėti, bet vis dėlto tokie struktūriniai sprendimai vis dėlto turi būti valstybiniai. Ir verslas vis dėlto sistematiškai negali kompensuoti kažkokių didelių trūkumų, kur kažkokių strateginių sprendimų nepadaro valstybė arba galbūt savivaldybės. Ir man tai yra puikus pavyzdys, kai analizuoja skirtingas savivaldybės, kiek reikšmingas yra savivaldybės vaidmuo. Nes, pavyzdžiui, Vilniaus miesto savivaldybė, jie labai aiškiai užsidėjo prioritetą, švietimas yra svarbu ir labai matosi sprendimuose, kad yra tvarkomos mokyklos, kad tas pats etechas yra leidinėjimas į mokyklas, kad yra perkamos paslaugos ir skatinama savivaldybės lygmenių, ar ne? Ieškoma inovatyvių kažkokių sprendimų, kaip išvesti vaikus ir mokytis iš klasės, galbūt kažkur tai mieste turėti pamokas versluose ir pačiupinėti, iš labai arti pamatyti, ar ne? Ne tik tai kažkokius tai butaforiniuose aprašymuose. Tai yra vienas puikus pavyzdys, yra kitos didžiųjų miestų savivaldybės, kur nelabai gal norėčiau įvardinti viešai, bet na, tiesiog net nėra su kuo šnekėti savivaldybės apie švietimą. Toks kraštutinumas. Iš tikrųjų, tai galiu pasidžiaugti, kad tų savivaldybių greičiausiai yra daugiau, nes, pavyzdžiui, mūsų mokymosi platforma, Mokos.lt, mes turime bendrų projektų su Kauno rajono savivaldybė. Tikiuosi, šita nebuvo jūsų sąraše, nes ne. Ten... tik labai geri atsiliepimai. Taip, nes yra, pavyzdžiui, mes keletą metų jau dirbame su Šalčininkų savivaldybė, Kazlų Rūdos, Akmenės, dabar prie mūsų prisijungia Elektrėnai ir iš tikrųjų labai gražu žiūrėti, kai jie patys skambina, ateina su savo iniciatyva ir sako, kad mums reikia pagalbos mokiniams, mes rasime finansavimą. Taip. Čia tokia, žinot, būna muzika jau ausims, nes, na, dabar smė, mes taip pat startuolis ir negalim dengti kažkokių kaštų, kur, na, dabar smė, savo sąskaitą, nes mums pats saugimas irgi labai svarbus. Tai, žodžiu, tų savivaldybių yra gražių daugiau. Tai norėjau pasidžiaugti su jumis, žinot, pasidalinti, kad tas sąrašas toks ilgesnis yra. Ja. Bet man tas, vat, kad rasim pinigų, tai iš tikrųjų tai yra muzika ausims, nes pinigų yra. Ir labai dažnai biurokratai, kažkokie sprendimų priėmėjai, na, tiesiog atsiribuoja nuo kažkokio sudėtingesnio sprendimo, vat, to pasakymu, kad, nu, žinot, čia kažkokios biurokratinės taisyklės, dar kažkas mums neleidžia daryti kažkokio sprendimo. Kartais reikia tiesiog tokios drąsos ir valios ir žinojimo, ko tu nori padaryti, ką tu nori padaryti savo savivaldybei, nu, šito aptariamojo atveju, ar ne. Tai man norėtųsi ir daugiau drąsos ir valstybiniam tokiam sprendimų priėmime, nepaisant to, kad tikrai labai daug teisingų, strateginių, ilgalaikių sprendimų yra padaryta, kurie tik, tai vat, pavyzdžiui, nuo kitų metų įsigalios, ar ne, bet taip atrodo, kad dar per lėtai, dar per mažai, norisi daugiau. Tai aš labai tikiuosi to greičiai ir valstybinėse sprendimuose. Manau, kad dabar, žinot, mes dabar jūs kaip pradėjot kalbėti apie valstybinį ar ne institucijas, apie sektorių ir iš bendro vidaus produkto švietimui skiriama 4,6% berods, ar ne? Toks kaip ir labai panašu be Europos Sąjungos standartą, ten berods 4,7, bet yra to šalis, kur mes vis irgi žiūrim, žinot, ten, o kaip tie ten daro, tie patys Suomijoje ar ne, Estijoje.
Greičiausiai būtų tikslinga, ar ne, ta prasme, sakytume, turim dar 1% švietimui, bet įsivaizduokit, kad jūs esat švietimo vadas, ar ne, ir kaip tą procentą paskirstyti. Mm. Žinau, čia būna tokia nuolatinė diskusija, ar tai turi eiti į įrangą, nu, tos vadinamus gadgetus, ar ne, ar mes čia turim renovuoti klases ir pirkti kompiuterius, ar mes turime į tos minkštus įgūdžius investuoti į mokytojų ten mokymus ir taip toliau. Žodžiu, Inga, turit procentą, kur dedat? Aš, žinot, labai mėgstu skaičiais paremtus sprendimus ir nepaslaptis, kad startuoliai būtent taip ir veikia, ar ne, matuoja, testuoja, matuoja ir tada daro sprendimą. Tai lygiai taip pat su švietimu. Man atrodo, mes turim labai daug duomenų, bet per mažai juos naudojam priimant sprendimus. Ir šitoje vietoje turbūt ir reikėtų pirmiausia pasimatuoti, kur yra silpniausios tos vietos ir investuoti pinigus ir labai tokį vos nerealiuoju laiku